Nu tai laba dienukė, kytro proto savininkai. Šiandien, ką bebūtų keista, mes visi susitinkam privačiame begėdžių serveryje. Ir kaip žadėta, šiandien keliausim apžiūrinėti serverio naujokų statinių namų. Ir taip toliau. Paspausk laikutį, maldauju. Dėkui. Gerai. Tai žodžiu, prieš keliaujant tą norėtų greitai parodyti savo progresuką, kuris atrodytų maždaug taip kažkaip. Tai žodžiu, čia per streamą statėm tokį bokštuką. Aišku, per streamą aš jo nebaigiau, užsibaigiau pats, buvo man daug smagiau vienam statyti, aš taip susikopiu, pažiūriu, pagalvoju. Na, žodžiu, gavosi, kas gavosi, gavosi toks bokštukas, šeštą sieną dabar taip darysim tokiu dizainu visą, aišku, dainai dabar nepadaryta. Ir lygiai toks pat bokštukas bus į čia da. Tie bokštukai jokios naudos neturi, tiesiog norėjau porą bokštukų. Ir viskas. Toliau, kita naujienukė, tai būtų šita arbūzų fermukė. Lygiai tokia pati kaip ir pumpkinų, tik tai kad arbūzų. Ir va jau mums čia daro arbūzų, žodžiu. Labai čia viskas super duper. Su bokštu, nežinau, pagalvojau, kad gal tų ledų aš žinokit nedėsiu. Va, pakabinau žibintuose, manau, kad bus gerai dar. Reikės va čia kokią šviesukę įdėti ir bus pakaina. Nu nebent tuos ledus kažkur kažkada ateitybiski kitą įrengsim. Nu nes ten neatrodo taip gerai, kaip aš norėjau. Čia dėl šito dar nesu įstikinęs, aš tiesiog noriu čia kažką uždėti ir padėjau trepdorus, galvoju, gal gerai atrodys, gal ne, nu bus matyti. Tai va tiek to progresu, ko čia daugiau kažkokio ir nėra. Kiemą biskį va prasiplėčiau daugiau, nežinau. Matyt, nematyt, va iki tiek pat beveik visur trinkelės išsidėjau. Nu ir kaip viskas. Gerai, tai žodžiu, nieko nelaukiam, iššutinam pas naujokus. Tai pirmiausia, aplankykime žaidėjo, kuris gyvena tikriausiai toliausiai namą, dizainerių, Egidijaus, Egiu, Dūdės pusbrolių. Pasižinokite tuo da keliu bėgtai, vajezus. Tai kol nulekite, tai kokius 6 ačimantus atsirakini ten, per visus baimus pereini, pragarę gauni visokių ačimantų, kad 7 km. What the fuck, edai, susirink savo telyčius, ką čia veikia. Tortas į karvį, kaip tik serveris, va. Edai, tavo karvį į hubę. Gerai, tai va čia yra dizainerio takutis, tai jaučiu lėkiam pas dizainerį. Da, kiek žinau, kiti žaidėjai irgi pradėjo žaisti daugiau, tai reikės ir kitus aplankyti. Mėgsta keliauti, sako, karvė keliauninkiai. Dizainerio takutis yra baisiai pavojingas, čia galima labai lengvai žūti. Tai pasistengsiu, kad nežūtume. Jo, Mickiau, tavęs čia tikrai labai reikia. Mickiau, jie manęs neklauso, mažu tavęs paklausys. Paspausk varpelį, būk maladiec, jo. Užprenumeruok, jeigu to nepadaręs, nes labai mažai tik tai prenumeruojate jūsų žiūrinčiųjų. Laiką paspausk, taip, mano toks balsas visą laiką toks ir buvo. Šlep. Uai, tas Micius duoda vaizdų. Mažas keulinas, ane? Te. Jo, bėk, tau žartkora, kerštas. O jūs pažiūrėkit, koks čia baimas. Šiaip žiauriai gražiai atrodo, labai gražiai atrodo. Čia stiklo išdėjus, tai uogytė būtų net nelukas. Uogytė, 3 žodžiai. Kas čia dabar, medis auga vidury takų. Ai, čia padarė, kad nenukristai, tipo bortas. Gerai, protinga. Aš dabar pašviesiu. Čia dabar šokam tik į vieną liniją jau. Ne autostrada, ką pegi sako. Vėl autostrada. Gerai, biskį saugiau. O, pamatė. Nepykėgi, čia nieko neatsitiko beveik. Čia žiūrėk, kad tau padėsiu vatoršų ir būsim atsilyginę. Kas čia parašyta? Laikytis kairiojo krašto. Kai yra dešinė, čia yra kai jau. Gerai, varom. Kodėti apsako, kaži, kaip čia pavojinga bėg dešinė. O, kaip čia gerai, nubėgė tokį vijoklį. Gražiai atrodo. Bet čia tu neluką turėsi statyti, tai vaja. Va šito baimo aš visur jau ieškojau, niekur neradau. Čia reikėtų iš tikrųjų gal varyt pasikasnėt kada. Va, šitas šūdukas vėl laukia. Ko nepyksti? Jau ką be tėvo ir be kardo tai draugelis, ane? Turėtai kardą tai daužytai čia mane. Lauk, ką nematyčiau daugiau. Va, tas tai tikrai pyks. Bet čiagi mažiukas, čia kažkoks. Kad neįmestų manęs į tą lavą. Vėrink tik tai. Viskas. Na va, kur buvę, kur nebuvę, dabėgom iki portalėlio pagaliau ir lendame vidun. Aš kiek žinau, visą jau schema labai didelė. Ferma, fermininkystė, ūkininkystė. Lemba lyja. Nenoriu per lietų žiūrėti, reikia išsimiegoti. Čia va, iškart gulam prie durų. Va, čiūčia liulė. Ui, nežiūrėkit. Ui, nepyk. Va, sutvarkiau, viskas gerai. Tai va, esame pas dizainerį. Man labai patinka, kad čia pas jį viskas labai taip struktūrizuotai, tvarkingai, simetriškai. Man labai patinka simetrija, jeigu ką. Pastatyta. Tai va, žodžiu. Jis net neslepia to, kad čia ūkininkauja, va kitkos labai gražiai padarytos, nu tikrai labai gražiai atrodo. Čia yra tie kažkokie ūkininkų dalykai, nežinau ką čia laiko grūdus ar ką čia, bet kažkokie, žinot, bokštai, ką būna pas ūkininkus. Toliau ką čia turim, turim labai nemažai, kas čia auga, bulvikės va, labai gražiai auga, bambukai labai gražiai auga, nu labai gražiai čia pastatęs, labai tvarkingai viskas taip surūšiuota, laužukas, kas čia petrubėlį, lepukas koks kas čia, kepykla, čia stai, čia katė, čia jau namai gal laikini kažkokie, tie bus keivai tikriausiai, ai nu iki keivų, pažiūrėk, kaip tie atrodo, nu keivai kaip keivai, nu labai čia smagiai žaidžia žodžiu. Tvarkingai viskas padaryta, man patinka. Aš net norėčiau per naują pradėti žaisti, daryti irgi viską tvarkingiau, nebeleka, kai pasižiūri tokius statinius. Va. Gerai, toliau ką čia turim, toliau turim šiaudų visai nemažai, turim morkikių, turim dar daugiau šiaudų, beleki šiaudų, pažiūrėkit, va ir kaip gražiai pasodyti tie šiaudai, va taip aplink trubukė simetriškai, va apie šitas arklides tai yra, va gražiai apsodyta viską, va arkliukai gaunausi viską, tada čia turim, kas čia per blokas, va šiai pirmas iki tokį matau, kas čia yra taikinys koks, kas čia, matafak, o telyčio čia, ir keulinai, sveiki keulinai, čia tvartukas toksai.
Toliau, kas čia? Čia vištukų matom labai daug ganusi. U, čia kas sunų ir kačių tvartukas. Aha. Toliau, turim labai tvarkingą medžių fermukę. Va čia vienokį medukai auga, čia kitokį medukai auga. Labai man patinka. O kas tėda? Abukiais ganusi. What the fuck, šitam galima padaryt? Aik tu sako, čia paprastai gražu. Va, abukiais, vištukai, akspi burbuliukas, katukiais, viskas kur reikia. Tavo tie beržų fermukiai, nu žodžiu, labai čia tvarkingai padaryta, labai man patinka, kad viskas simetriškai tvarkingai surūšiuota. Nu tai apie viską čia apžėjom pas tą Egidijų. Nu žodžiu, man čia viskas labai tikrai patinka. Kas čia agurkėlė, čia nežinau, čia taip turi būti atidaryta. Čia gal slaptas koks įėjimas, gal ne. Žaibo laidis yra viską, liukėlė atidaryti, nu labai smagiai. Kažkaip viską čia apžėjom, aš da kažkų, aš neužmačiau iš tiesų. Kedava kažkas tikriausiai bus projektuojama ateityje. Gal plėsis šiaudų ferma šito, nežinau, bet nu taip čia gražiai padaryta, tai aš irgi noriu viską persidaryti. O dabar viską pamatė čia. Labai man patinka. Taip viskas smooth, tvarkinga, labai gerai, jeigu gauni liuksą. Aina vėl 6 valandas bėg namų. Keliausim dabar pas kitus žaidėjus, tai pas šito va dizainerių bratką Gytį ir jo sugyventinę Emytę. Aišku, kaip parbėgsim namų, bet čia dabar biskį užtruksim. Lėm, aš tų vijoklių norėčiau pristverti, ale čia biskį neturiu kap šiuo metu. Aš jeigu štapau aukščiau. Negavo, aik tu savo idiotas, reikėjo susilktačio, ne, ar sužiūrėkiai. Va, čia vijoklis, kažkai čia vijoklis, kažkai ką buvo, va, susilktačio pabandysiu. Opa, jo, gavau, gerai, iš to saugysim 6 milijonus, mes jau tikiuosi. Mice, baigsiu tą savo uodegą čia baidentis mum. Aik tu savo mane, jo, tas keuliukas pasišaukė į tėvą. Bet čia šitą draugiškį, aš su jums skaityk gyvenu, skaityk kaimynai mėsą, ne, jo, keulinai tu. O čia tai jau tikrai tėvą pasišaukė tą su kardu su šalmu. O, na, kalbasi, dabar sakau, kaip grįžt, stvėrėmės tą gaidį, jis sudaužau. Nu, nepykit, žinokit, bet aš jūs turiu. Neblogas lankas. Nu va, viskas neturi tėvų. Gali šauktis kitą tėvą. Viso gėrų. Jokių tėvų čia daugiau man. Panegiu tokėlių. Nu va, atbėgome jau beveik į hubą. Pagaliau. Tai dabar tai tik tai reikės susirast, kur tas gyto tokėlis. Gyčio. Ir gyčio tokėlis yra va čia žibantis. Gerai, tai keliavom pas gytį, turi ledą jisai matau. Tikiuosi užbaigtą. Nenuskrisim kažkur pakeliui. Siu, lėkiam. Va, jau čia tvarkingas takutis, gražus, viską įrengta. Tik ledas kai kur netoks, koks turėtų būti, bet čia bent jau važiuoja, kaip sakant. Nu va, atsitrenkiam į laiptus. Valtukiai baig. Pabėga visą laiką, užlipam kažkur ir da važiuoti reikės turbūt, bet aš čia pabėgsiu, nes matau, kad jau siena prieky, tai neapsimau, kad čia viskis eis į tą valtukę. Čia jaučiu reikės dalį. O jau, gerai, tai lėkiam dar. Tai gytis irgi jaučiu baisiai toli gyvena su savo sugyventinė. Nu gražus, nelyšia pas jūs gražus tikrai. Da aš pas jūs neįsikiu, nebuvęs, tai pats nežinau, ko tikėtis, pažiūrėsim, kai tai geriau užvėlė, bet jaučiu, kad nemažai. Sveiki, smailas atvykė. Smailas, labai krypys, smailas, įsigašiau tokį pamatęs, čia turim tokį kaip hubuką jų. PS, šunio neglaustyti, kacytis galima. Nematau nei šunio, nei kacytis. Nebent vidutė bus. O kas čia? Ačiū išėjimukas. Ok, nu lendam. Aš įtariu, kad pas juos čia bus visai neblogai pastatyta. Nu va, kur mes čia atsirandam? Džiunglėse? Ne, gėlių bajome. Aha, truputį primena mano draugės namą, bet turbūt ne. Gerai, čia biški pasimetimas. Nežinau, kur bėgti iš tiesų reikia. Čia visur gėlės kažkokie dalykai, kabantys dalykai, šviečiantys dalykai. Čia šiaudai, čia truba da viena. Oh my god, jaulina ir karvės. Ružavi šarvai, what the fuck. Aina arklių uždėti ružavus šarvus. Kodė, aš nežinojau. O kiek bitukių, kas čia daro? Bitininkystė čia kokia vyksta, kas čia? Abilei, jau. A, jaugi gytis tu pirko iš Aleksų tą medaus parduotuvę, dabar jie pardavinės medų, jie čia labai rimtai apsėmė iš tą biznyką, matau. Ja, tu kiek čia tų bičių, nu gerai, čia kaip suprantu, vyksta medaus gamyba, aš jums nemaišysiu bitukės. O kas tie? Čia yra polerinė meška uždaryta. Nežinau, drakonėdėvimas jau mačia toks biskį. Šaldytuvas paslytas meškai, sakykim, tep. Aha, čia patenkam prie šito namo, kur pirmai mačiau. Nu, užeikime į vidų. Paveiksliukas, viską, žvakutį, viską nugražiai. Jie čia įsikūrė, kažkaip perkūnai, stalčiai, tipo kažkaip dizainų, čia žodžiu, realistiškai stato žmonės, netepka paš. O, kad tokiai, labas, čia išėjimas, nenoriu dar biskį išeit, kažkaip, čia irgi. Vat, lapukas tavęs gal išleis, nereikėtų, ne? Nu, tikrai fainai jie čia pasistatė, labai į detalės daug darbo įdėta, man patinka. Čia turim žuvuką geltoną, katytę, čia turim, o, kiek lapukų ir keulės su paveikslu, nu, tipo, supratau. Čia strūmas, kaip suprantu, čia toks nemažas. Sakė, šuniuko negalima glaustyti, bet jeigu jie nesvaiksta, paglaustysiu. Aik atgal prašyto. Lapukas, aik atgal, maldauju. Va, aik. Nu, nežinau gyti, aš bejėgis, čia taip gavosi. Toliau, turim ką, arklį turim, čia dar daugiau abilių. Čia ežerukas koks, kas čia buvo perkūnais. Aš čia pasiklysiu tuoj. Čia visur lėk, čia enchanting tablė, aha. Čia sklepukas koks, tai čia bus mainšaftai, nu, ainu pažeis. Mažu kažką įdomaus pasidaręs tai šaftais, taigi. Ne, nebaisai įdomu čia. Nu, tikrai neblogai, čia viskas pastatyta. Žiūrim, ką toliau dar čia mes turim, va, aš jau čia neatsimnu, ką žėjau, ką ne, čia turim tiltų, ką kažkokį, kas tie. Ar tie kaimė? Jie čia prie pat kaimelių gyvena, aiktų savo. Nu labai gražiai jie čia iš tikrųjų pasistatė. Pažiūrėkit, koks čia bajumas. Va, kažkokie kyšuliai kabo. Čia what the fuck, pažiūrėkit iš tą kalną.
kalną. Tu juokauji, kas čia per kalnas? Žiauriai geras bajomas. Tas kaimelis toks labai gražus papūlės. Nu tikrai jau čia gerai įsikūrė. Jo nevedžiai mūsų. Man įdomu, aš viską, ką žiūrėjau, pamačiau, ne viską. Ai, da, šitoj truboj nebuvau, palaukit, ar buvau per tą mėšką. Bėgi. Ba, šitoj truboj. Čia arkliai, kiaulys, o kas viduj? Čia kiba tvartukas, kas čia buvo? Jo, tvartukas čia. Mačiau, ačiū į lauką gali išeiti, ne? Supratau. Gerai, čia turim vištukų. Kiaušinis. Išsirito. Oi, nepykit. Čia visokių abukų turim. Tada čia matau laiptai. O tenai yra lamukiai. Ir sukilimo lamukiai, ką priklauso viską. Kas čia? What the fuck, kas čia per draugėliai? Au, ko tu čia mušiesi, trenkčiau atgal, bet negaliu pala. Tai tu esi pririštas ar ožys yra. Ar čia lamukiai prieš, aš nesuprantu. Ką tu laikai? Lyšą laikai. Tumnelą reikia net pasidaryti tokio gražiai atrodo. Draugėliai geriausi. Ožys ir zombis, nu tikrai labai puikiai dera vienas prie kitų. Žodžiu, siaubingai gražiai čia jie pasistatė, siaubingai. Jie taip labai realistiškai stato. Čia neišminio morkos, nu žiauriai man čia viskas patinka. O palaukit, kažką dar čia matau. Kažkai. Abilių testavimas. Ką reikia testuot abilį? Atsineši, pažiūri, abitį dulkina gėles. Tipo, būna lievų abilių, aš nesuprantu. O, diena, laba diena. Va tas kalnas, nu koks žiaurinis kalnas, kaip tokį rasti įmanoma, čia jaučiu, jie tyčia ieškojo to kalno. Žiauru, gerai žodžiu, gyti, remyti, labai jau čia gerai pasistatė, varau aš namo, bajom, nenoriu, po to man bus neįdomu žais, kad čia taip prisižiūrėjau tokių satinių gražių. Grįžti namo, pas mane viskas lieva. Kur išeičia pas jūs po perkūnais? Geras garsas mieška. Aš irgi taip jaučiuosi. Bah, radau kur išeit, visų gėrų, gražus bajomi. Gerai, o dar teis step. Mes turim da porą naujų žaidėjų, tai būtų Enoxas ir Airis. Bet aš nemastau, kad jeigu jie dar neatsitiesė keliuko iki hubo, tai gal jie dar neturi kažką labai ką ir parodyti. Nu, tipo, aš taip galvotau. Tai jeigu jie neturės jokių dalykų atsitiesę, tai eisim pas senbuvius, parodysiu, ką jie naujo pasistatė. Gerai, čia Aidis, čia Sapena su Galeksu, čia dizaineris, čia Lolita, čia... Va, o Auris turi portalą, labai puiku. Einam pasaulį, kelionom ir kur mes čia nukelionom, va į čia nukelionom labai artis pavnus, jie čia gyvena palyginus da. Ir mes čia išlendam kažkur va taip va, čia kažkas didingo, jie greičiausiai kad nors bus pastatyta, čia toks mini daržukas, čia pelkiai, palaukit, čia kartais ne ožio kalnas, nu gal ir ne. Gerai, ai, čia mini namukai tokį laikinį tikriausiai, kol pastatys savo trūbą, čia turime abukių, o lipame į šitą būstę kažkokį. Ir būstėje turime dar čia jinai nepasakyti. Pastatyta, ką matau, da biskį progresu, kas čia vyksta. Oik, tu sači, tikrai vis pavno bajomas, ar ne? Nu mažu ne, bet matė patrūdau, kad va te turėtų būti kažkur arena reklių. Palaukit, tai nu aš įsitikyti. Nu aš nežinau, kad spavne, man atrodo, biskį mažesnį pelkį mūsų. Nu aš vis tiek greit nušutinu. Palaukit, va žiūrėkit, čia ne ta vieta, kur aš pradėjau žaisti Minecraftą, čia įsikūręs buvau laikinai. Jo, čia žinau, kad čia ir bus prie spavno, čia prie pat spavno Airis gyvena. Ar ne, palauk. Nu, aš jau jo biskį pasimečiau, palaukit, reik pabėgti daugiau ir viskas bus aišku. Jo, nu va čia ožio kalnas, aš esu įstikinęs. Jo, čia ožio kalnas, tai va, einam dar kaip tik į šopą, ne į šopą, į šopų rajoną. Va, aš tokių naujienų nugirdau, kad kažkas yra naujo tenaisė. Nu ne kažkas naujo, bet šiek tiek turėtų būti perdarytas vienas parduotuvukas. Jūs taip po perkūnai susitvarkyk savo skylę. Gerai, va, čia buvo Alekso medaus šopas, tada gyti suomytė jį perpirko ir perstatė, va. Ir čia labai jau galingai perstatė. Sakytau. Varpėlis, zilin, užeinu. Laka čia parašyta. Gyčio ir remytės, medučio namai. Made with love. Jo. Bitininkų apranga. Aha, suprantu. Labai gražiai čia jie stato interjerą. Tikrai labai gražiai. Ką čia pardavinėja. Kūrio blokas. Kūrio. Tu matai kūrys. Vien semeraldas. Pa. Gyti remytė. Aš jums pasakyti noriu vieną dalyką. Pas mus valiuta yra deimantai, nes semeraldų galima labai lengvai gauti iš villagerių. Tai prašyčiau pakeisti valiutą į deimantus. Ačiū. Bet čia parduotuvukas tikrai gražus. Žodžiu, jie čia pardavinėja medaus blokus. Labai gerai. Iš tikrųjų, kad juos pardavinėja kaurius, medų patį ir kad ir kas čia bebūtų. Gėlytės formos medų da. Va, čia dar tušti slotai mažu ateity kažką pardavinėjais. Ką da mes čia turim? Turim arklį kažkodėl šičia. Aha. Ir ką da. Jaučiu nieko daugiau neturim. Nu gražus šopas, tikrai labai gražus šopas. Dabar pažiūrėkite į mano šopą, nu šūdų krūva. Aš jį greiausiu, karočiu, čia kažką kitą reikės pardavinėti. Kažką truputį keisime. Šičia tikrai. Kas skelbimų lentoj gėrų, mažu kažką skelbė. Skelbimų lenta. Nieks nieko neskalbė. Vėl edu karviai. Nu ta edu karviai visur. Kur eisite edu karviai? Aš ją galiu pavogti iš tiesų. Kam pirkti, jeigu va už dyką ganusi? Pavogčiau. Jūs edu nesakytumėte, ne? Ir turėčiau edu karviai. Perfekt planas. Gerai, pažiūrim, ar dar atsitiesęs mažu Renoksas jau tą takutį. Čia kažkur kažkaip. Va, vėl ta karviai. Čia gal kita karviai. Nu tikriausiai, kad kita. Tai jūs to šį kartą jau nerodysim trubos, aną kartą rodim. Ignu irgi rodim. Aš visai palėkčiau iki Sapenos su Galeksu pasižiūrėti. Sapenas su Galeksu. Wow. Čia neiškritau vaiktų savo. Sapenas su Galeksu sakė, mes grįžtam į serverį, tipo, jau normaliai.
toliau žaisti ir sako, mes grįžtam su trenksmu. Nu tai ainu pažiūrėt, kad jie tie grįžta su trenksmu ir kas tie atrankausi. Aš čia varyčiau su valtu kelią, čia pas jūs taip priskyj biznes, kad žiauru. Ta pena Zaleks, nu žodžiu, aš neisiu pas Zaleksę, bet tai yra košmaras. Ten neina nueit, aš niekad nematęs jau namų iš tikrųjų, bet tai kažkokioj pragaro dykynė jau portalas. Einam pas apena geriau va. Nu ir pažiūrim, ar jis jau spėjo čia trenksmą padaryt kokį adane. Okei, čia matau kažką naujo. Kambariukas, kas čia po perkūnas yra. Ai, džiabuko čia namukas, daug geresnis negu mano 100 kartų. Ir nes apenas nekopijavau džiabuko, nu manęs čia greičiau aš nuo jo nukopijavau džiabuką. Tiesiog norėjau džiabuko, nieks nieko nekopijavau. Labai turim įdomią medžių tvorą. Tikrai gera idėja. Toliau, čia senas džiabuko namas, išsikraustė, ką matom. Ir pasirodo, žinot, kodėl apeno namas perstatytas, sakė jam, sudegėte kažkaip visas namas, nu rupužia, kaip realybėje būna visokių katastrofų, tai ir Minecraft'e va. Paliko mikrobangę įjungtą per naktį ir sudegė namas. Nu, dabis kitokio trenksmo čia kapi nematyt, bet tai matyt, da pastrankys apenas ateityje, kada. Kas tie žiba? Nieko, tep toršai. Ar iš švyturį pakeitė? Ar visą laiką toks buvo? Aš kažkaip į kitą patsimenu. Arba čia tik Pandoros. Mandelos. Kažkoks ten efektas. Nu, tai nežinau, žinokit, aš jum jau kaip ir viską parodžiau. Galiu parodyti savo draugės namus, tačiau jinai šiuo metu jau nebežaidžia. Tiesiog nei ir galimybių šiuo metu jai žaisti. Grįž greičiausiai pavasarį į serverį arba vasarą. Davins naujo žaidėjas yra degėsis, bet jisai gyvena kartu su Egidijum, tai čia tuo, kur ūkininkas baisus, tai kaip suprantu, čia jam tiesiog darbo jėga papildoma. Ba ūkyje reikia daug darbšių žmonių, kaip sakant. Tepė nepabaigiau apie savo draugę, žodžiu, jinai biskį perstatė tą namą, biskį paturbino, wow. Ir aš, man atrodo, kad aš da jum nerodžiau, kaip jinai jį paturbino, tai žodžiu, parodau paskutinį kartą, jau paskui susitiksim su šitom vietovėm tik tai vasarą, tikriausiai, arba pavasarį, kai jinai grįš į serverį. Tai va, jinai čia prikabino visokių vijoklių, padarė kaminuką, kaminukas rūksta, te turim kažkokį tvartuką ar kažką tai, ar kažkaip tai, bet man atrodo, kad aš tvartuką galbūt jum jau įrodžiau, gal ir ne, nežinau. Čia žodžiu yra tokios arklidės kažkokios tai, užeini ir čia va arkliai gyvena. Tada tenaise turim kiaulių, man atrodo, namuką, ar avių ir karvių, va, gyvena čia jau savo pakainiausiai, nulipta eina pas jas apkirp, jinai nepadėjo žolėsiom ir jos negali atsimaityti, dievuliau, jūs čia vadaujat visus, aina savo kap negerai. Žinot ką, aš jūs išleisiu į laisvę, niekam nesakykit, dingstam. Pavalgykit ir grįžkit gerai. Čia yra mini toks daržukas, ne ir jis labai efficiency, bet šiltnamukas toksai, taip sakykim, fainas. Toliau turim pačią trubą va čia, visokį bazonėlį, vijoklėlį ir taip toliau lėlį. Čia ta viskas įrenginėjimo stadijoje viduje. Čia strūmas va toksai. Antram aukšte turim paveikslą, gal yra slaptas įėjimas? Ne, tie. Tada čia turim ružavą miegamąjį, labai mergaitišką. Toliau čia turim balkonuką ir jaučiu, kad kitoj pusėje irgi mes turime dar balkonuką, o gal ir neturime. Čia turime trečią aukštą į palėpę, kurioje yra čestas su lapis lazuliu ir enchanting va toks nerūmas, bet kampukas, sakykim. Nu tai va, tai tiek tų kažkokių čia pasikeitimukų ir daugiau šitos trubos nepamatysi dar ateinančių 6 mėnesius. Keliaujam namų. Edo ir Aidžio progresų aš jum nerodysiu, jūs jį galite pamatyti pas juos kanaluose, pažiūrėti jau jų video ir viską pamatyti patys. Atep. Tai Igna rodžiau, Justą rodžiau, Gytį rodžiau, dizainerį rodžiau su degėsiu, rodžiau Emytę su Gyčiu, bitės ten jaučiu nieks nepasikeitė, nebent Ledo arena. Aš nežinau, ar galiu spoilyti iš tikrųjų. Tiek tų, einam pasispoilyti, pažiūrėsim kokią Ledo areną pasistačius tą bitį ir būsim visus aplėkę. Nu per šį video neaplėkėm tik tai Ignu ir Justo, va, tai pas juos buvom praeitą sykį. Dar kai grįšim namo, aprodysiu ir daudį ką nuveikęs, bet jūs jau te plius minus matyt, kai dėjo pumpkinus, tai nieko te daugiau ir labai nebus dar. Einu pas bitė pažiūrėt, kur ta Ledo arena jau pastatyta ir jau iš tikrųjų pamažu bus galima ruoštis drakoną mušti mumba, aš jau kaip jaučiuosi visai toks stipruolis baisiausiai. Gerai, ta Ledo arena yra kur? Aš tiksliai nežinau, žinokit, čia pasie irgi labirintai. Jinai stato labai panašiam stilium kaip ir Gytis su Emyte ir aš visada pasiklysiu tokiuose stiliuose. Man patinka tokie stiliai, kaip statė dizaineris. Viskas tvarkinga, simetriška, va. Čia ta Ledo arena. Nu gerai, išbandykime. Can you see me? I don't see you. Tokį jau. Nu smagiai slysta, smagiai. O jezau, neišvaldau, gali stau tiesiai. Leki, trauki raštyką. Wow, per stiprus raštykas biskį. Per daug trosas įtemptas. Hidraulinis, karočio, va, vyf. O da, čia nai nebaigus, nes, o tu dieve, čia nai tokio dydžio ruošiasi. Likau. Čia tokio dydžio nai planuoja daryti areną. Čia visokių nusukimų kuda, jeigu čia palaukit, čia gal kalmaras kažkoks, čia gal forma kažkokia, gal iš aukšta reikia žiūrėti. Atrodo kaip delfino uodega beveik, ne? Čia mažu kažkada bus kažkokios varžiai serveryje. Tai dabar turime ledo areną, turime arklių areną, kurią pasatė Ignas. Ir žodžiu, čia reikia paorganizuoti tai kokių eventų, kad visiems būtų linksma. Tai tiek tos ledo arenos pas bitė. O dabar ramiausia širdelė galime keliauti namo. Jaučiu Enoxo namo, aš jums irgi nerodysiu, bais tiesiog jį pamatysite pas jį kanale per jo video. Viskas, lendam pragaran.
nepragaran, lendam į hubą. Hubą, upa, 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 ulupa, dupa, lupa. Sio, šiaušim namo, po ilgaus kelioniais, namai, namaliukai, namučiai, namaliukai, jau. Nu tai lėkiam į kitų du video, parodysiu, ką tas ten nuveikės, bet jaučiu ten nieko per daug, žinokit, nepamatysit jūs. Po praeito sykio, aš galiu tik tai nebent žinot ką padaryt, paslipt va tuo bokštu ir parodyt viską iš viršaus, ba iš viršaus, tai atrodo tikrai, tikrai įspūdingai viskas. Palaukit, čia ne šitas bokštas, man atrodo yra da kitas bokštas kažkur. Anksčiau da čia būdavo bokštas, ten da yra bokštas, va. Žiūrėkit, da biskį likę pamkinų, manęs būta, čestas. Ai, čia Gytis dovanėlę paliko ir aš gavau nuo Gyčio suomyti tokį pačią va dovanėlę, tai va galiu parodyt ką gavau, tai va taip pagavau. Ir da jį man davė medaus bloką, ant kurio tai kažko praslydavo ant šauno per streamą ir gavau čimantą. Tai va, ką atrodo duodė šitą pilaitį, labiau įspūdingiau jinai atrodo, žinokit, ne iš vidaus, o iš išorės, kaip koks erdvėlaipis, tuoj parodysiu, palaukit, užsilipės. Bet man įdomu, kodėl tie kitas bokštas yra, aš dar ant to nebuvau užlipęs, mažu einam ant to kito užlip, mažu tie kažką įdomiau pamatysim. Va, čia ant vakaro kebra tik renkasi, va kiek čia mūsų jau. Gerai, čia daudė turi bokštėlį, labai keistą va tokį, pasistatęs dar kažkokioj salukiai, gal iš čia kažkokį kitokį vaizdą pamatysim, reik paslipt, pasižiūrėt. Kiek žinau, ir jūs tas turi kažkokį tie rimtesnį projektuką dabar mintį, bet dar nepadaryta, dar jisai darys jį tik tai, tai parodysim, ką padarys. O duodės, tai čia tikrai baisiai įspūdingai atrodo. Dabar tikrai atrodo kaip ir dvėlaivis, va te uodega lėktuvo, čia sparnai, te priekis, te biskį stiklo uždėjusi, viskas raketa skaityk, galima kilti į kosmosą. Nu ką, o dabar smagiausia dalis, biskį įsigandau, man jau net ten nušaukau, bet viskas gerai. O dabar, žinot ką aš noriu dar padaryt, aš jau šitą planavau padaryt vakar, bet apie nepadariau, kai pastačiau tą bokštelį, kai pastačiau tą fermą savo nepamkinų arbūzų, tai aš norėtau užlipti ant savo bokštaus ir pažiūrėt, kaip tai atrodo iš mano bokšto ta visa vieta. O jeigu nuo to bokšto, kaži pakabyt vijoklis tokius baisinius, lauk, to tie vijokliai, vapšiai, kur jie auga ir kaip jie auga. Jeigu aš čia pasėjus, užauks ilgas, nu tikiuosi, dabar tai tokie pimpaliukai, kyšo čia kažkokie. Jeigu jo, tai žiauriai krūtai atrodytų, tokie baisiniai, baisiniai vijokliai. Gerai, lipam į savo bokštuką ir aš noriu pažiūrėti, kaip ta vieta kitokia. Visava, va tava. Ir dar galėsiu parodyti, ką aš mastau padaryti aplink savo bokšto, tą kaip ir piramidę kažkokią. Apie pačią piramidę, tai aš ties skaičiau, ką jūs rašyt. Sako dėti iš malkų daugumą, nu bet aš nežinau. Aš dar biskį duokit man pagalvot gerai, man reikia biskį laiko, neskubikit prašau. Bet to, galit komentaruose parašyti, kuris jums labiausiai statinukas šiuo metu iš serverio visų žaidėjų jums patinka labiausiai. Nežinau, kaip čia tą sakinį sudėliojau, bet esmė supratot. Iš visų žaidėjų, kas jūsų manimų gražiausiai statų. Man labiausiai patinka dizainerio statiniai, bet sakyčiau, kad jis stato gražiausiai, jis stato tvarkingiausiai. Gražiausiai, man atrodo, stato Justas, mano nuomonė. Bet jūs išreiškite savo nuomonę, kas jums labiausiai patinka. Bus tikrai įdomu pasižiūrėti. Ai, bet tu, paspaus korpelį, ką? Mičius sakė, paspaus, bet nepaspaudė vis tiek, matau, nu paspaus bus žmogus, ką žinau. Susitarsim gal kap nors, ne? Jo, susitarsim. Va čia tie neonai, nežinau, žinot, aš įsivaizdavau, kad jie tipo žvėšia baisiausiai gerai atrodys, nebent gal spalvą kokią kitą reiktų pakeisti, kokią gal raudoną ar baltą, bet kažkaip nelabai oranžiniai atrodo. Ui, ja, tau būčiau čia kapkritės jau, čia aš kabinau lempas, tai biskis skylė yra, nekreipkit dėmesio, da matau skylės prireiks biskis. Gerai, kur ta mano truba, va, nu visai gerai, ką žinau, atrodo, tas bokštukas net nesimato, kad tie bokštukas te patrodo kažkoks nesąmonį, o tie tai visai fainai atrodo, kad reiktų dieną iš tikrųjų pažiūrėti, čia liulė, nu ir kap čia kas čia atrodo, dieną kaži, va, tokia šaškių lenta klausyk. Dvi lentukiais tokius. Nu visai gerai, va teda pasidės bokštelis, visai fainai čia atrodys, aš taip... Atsiprašau labai, aš taip galvoju norėjau sakyti. Gerai, o dar tai šokam į savo balukę. Pala, pala, o gerai, jau biskį šiktelėjau. Parodysiu, bet ką čia misliu padaryta, aš mastau, kad čia galėtų būti tokie va baisiniai, baisiniai laiptai aplink tą visą piramidę. Nežinau kam, tiesiog šiaip savo. Ir čia tada bus da kažkas kažkokie ornamentai iš to juodo akmens, nu kažką pagalvosiu, da čia tokia tik tai bandymo stadija, sakykim. O čia, va viduj piramidės, tai šitą jau esu beveik 100% įstikinęs, čia viską reikia išvalyti, kaip minėjau, ir pardavinėti moliūgus ir arbūzus villageriam reikės prisidaryti labai labai daug villagerių ir padaryti kokius 3 ar 4 ar nežinau, gal ir vieno užteks, bet baisinį žodžių bykoną iš emeraldų, čia bus tokia emeraldų saugykla beveik, tai va toks mūsų tikslas, sakykim, būtų šitos piramidės, slapta emeraldų saugykla. Tai va, šakenzo, šakelenzo, tiek jaučiu šiam kartukui, žinokit, nežinau ar ilgas video bus, bet apžiūrėjau visų jo namus, ir labai tiesiog ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam įvertinti šito video, pračekinam mano Facebooką, TikToką ir Instagramą ir kaip visada, iki kito video, viso gero. Yeah, loves that I'm a goat.